Sveiki, mėly pelėdžiukai. Šiandieną susėmimu nusveikęs balto popieriaus lapą ir flomasterio ryškia spalva. Šį kartą aš jau juodą prie savo aprangos. Ir piešime taškiukus pagal muziką. Pasirašėm. O dabar, ką čia pripaišintas gyvatėlės, turite visus tarpelius nuspalvinti vis kitomis spalvomis. Gražaus darbo ir lauksiu jūsų nuotraukų, kaip jūs primarginat savo muzikinius piešinius. Sėkmės ir iki kito susitikimo. Ate.